kas čia gero, kas čia naujo. Bet man va šitas visai nieko patinka, bl. Nu. Šipstas? A. Nu. Arba Rolls Royce'as šitas. Kurva. Pareigūnai, norit geresnis už savo automobilius? Gaut automobilius. Jo, žiūrėkit, kokių turim pasiūlymai. Ką tik nuo tralo nukelti. Ką tik tai iš Vokietijos neskesti. Rieda tik tais 3 km. O, ble, kas per auto? Einam, parodys, važiuojam. Važiuojam. Pirkau čia burieką, ja. Ei, palėk kurva! Pavarė čia? Visą mašiną, bet... Vykis. Aš atgal su to, aš čia jokauju, tai rugelį. Jokauju, pareigūnai, čia šitą mašiną. Matai, kokia prabangi mašina. Super, tai, tokių, o, mano jaunystėj buvo, Nu tai pirk jaunystėj, prisiminsi jaunas dienas. Palauk, aš noriu išlipti pažiūrėti, kas kiek, darau. Kiek kaštoja? Po 60. Ne, da, neuždirbau tiek. Tu kaip, nebeluokit. Neuždirbau, da, bet noriu pašalpas iš jūsų. Taigi kyšius, jam šiam štuko neturit. Pareigūnai, man skolingi esat 1500 eurų, nes mane pertinkėt. Tai nepul paratais, blėt, kas tu liepia paratais pulti, blėt. Tu atsitrauk nuo mašinos, blėt. Ai, ne, ta pati pagalvok, kad ten, blėt, irgi pasakyti, tai kad pati. Nu, tai šiam štuko. Jeigu pirksit tą bot, tai po PM5. Na, po PM5, aš užmiršiu, tai 1,5 štukas. Atsitrauk nuo mašinos, vėl bus nudaužtas, blėmba. Per kūnus nevažiuoju. Vėl prašysi, blėmba, išmaldas. Na tai aš noriu išmaldos. Nepaleisim, kol žiogolio nepirksit. Tai kad ne, turi pinigų, blėt, matai, da, išmaldos praš 1500 už nieką. Padėkit vyrui stumt. Tuoj. Per sunkus. Blė, kūsti valgą. Rūkį netleiš. Čia buriekus, tai jėdam, blėt. Tai va, porą pirkit. Arba keičiame jūsų. Nu, blėt, ką būtų mano, gal keičiau. Nelaikyk tai, stabdžio. Koks skirtum sakysiu, kad atleis kručnyką, gi davai. Tai atleistas yra, blėt, triesi stumėt, nepaslau, ot vyrai, blėmba. Tai ko, jūs tik čia burėkus ir valgyti. Ne, pas jūs jau gal stabdžiai užrūdyja. Ne, žinokit, jau pareigūnų nuo pilų, talus, nuo pilus atsiradęs nuolus. Gerai, vyrai. Nepirksit čia burėkų. Neturim pinigą. A jom gaila valstybės turta. Mums tai paskui skaičiuos, blemba. O tai langą kam išmušo, kolega? Tai vandalai, blėt, buvo prie ir išmušo. Nu, ką žin, vandalai. Taip. Šok. Kas turit? Nuovada. Oi, ne. O parvešėt atgal? Jau geriau. Parveš, viešasis transportas. Ai, nekriena. Važiuok. Kolega, važiuok. Kur mes važiuojam? Vodą. Į vidinį kiemą nevažiuojam. O, blėt, davai tada. Och, tu kurvo. A tu beprotis, blėt, jopškalba. A tai bus ar plėšimas, matysiu. Aš irgi manau. Tos mūsų vairuotoja senelio rankos drep. Kol alaus neišgeri. Dragą norim. Sakiau banks, važiuojam. Hebra, turim. Aš sakiau karaliaus. Kuris banks? Priešai, sviešai. Prie poda. Vis? Šaudytumėt, nes laukia naktinis tarifas 3 gubas. Su tazeriu. O ką daryti? Karo, čia 2 įkaitai su tazeriu.
žodžių derybos yra beviltiškas. Mes galim jį užturmuoti, nes jis yra su tazeriu. Panašu, kad dar vienas yra... Įkeitas pabėgo. Gaudykite, įkeitė. Ateikit trumpą pasitarimą. Karo čia du yra. Jeigu tinka, jeigu darom, sakysiu, kodą 10-16. Tai karočiai, kaip pirmas įbėgęs, karočiai, tazinam šitą ir bėgam, sakant, tai... Aš paskutinis bėgu ir akinu, karočiai. Visam. Ko aš čia namo? Iš nugaras! Gerai. Nu, aš irgi pas jūsų suklausau. Nu. Taip. Žiūrėkit, aš čia greitai permesiu žodžių. Žinokit, aš su šituo kolega labai dažnai dirbam iki pažė. Tikrai galiu pasakyti, kad labai šauniai dirbu. Normaliai. Tikrai nėra, kaip sakant, kad kažką nu, tai pasakyti. Einam, atleisiu. Ne, ne blogo pusė. Ai, net leisti reikia, ne? Nu ką, aš žinau čia, jau, kaip sako. Gerai, dėk ženklelį, va, žiek čiuk naują. Pasirašyk priedą prie sutartėlės. Tai man tu tik tai savo dar vardą, pavardę, arba dokumentėlį savo asmens duoklės, kad aš žinočiau, su ko bendrauju. Šiaip realiai žinau, bet manau, kad... Jo, bet kitą kartą žino, ten šukuose, na kokią pasikeičia, ar dar kažką, tai lemba, būna reikalų. Jo, taip. Tai. Pons Lomys, nuo šiol vyr pareigūnys. Esate. Tėvynės labui. Tėvynės labui, tai bėkit, persirinkit uniformėlę, paženklelį įsisekit naują, pažiūrėkit, ar gerai pasiuvo uniformą, teikit iki konfiskuotų, išduosim papildymą ekipuotės. Duokime vandens šautuvą. Paimkit kukurūzų biškutį į tą vandens šautuvą, kad spragėsiu padaryt. Supratau. Tai geriau jų tų visų nesivežiuoti jaučiu su savim. Nu, šitie gal nereikia, nes šią pusę miesto galima ištašyti. Nu, sakau. Bet, nu, pasilik, aš tai realiai ten disėtkia, kaip sakant. Mažu ką, vaina prišlo. Nu, supratau. Jo, tai gerai, tada, eikit, pabandykit persirink, pažiūrėkit, ar gerai pasiuvo, ten tinka tie rūbeliai jums. Dėkui. Neužmirškit pasikeisti laikraštyje savo rango. Būtinai. Šilčiau bus dabar su to mesistiniu, vis tiek, žinau, su Maikė šalta, blėma. O, šilčiau iš kart. Gal kurvas purgų nebejėsit jūs man. Vse, Helis virš banko. Paukštis virš mūsų. Dabar tavo užduotis perduoti informaciją kitiems. Kur nusuko, kur nuvažiavo visokį. 24. Viena mašina atvažiuoja ir viskas. Išvažiavo, apgavo ją. Į kalnus. Šiuo į kalnus. Kapam virš jų. Pasakyt, sulaikyt. Kita sulaikyta, veškitės. Primėsiu lokaciją, kur reiktų mašinos, nes mes motociklais jį pagavom. 24.
Kuriam čia rodė, jeigu ką teikite, banką duosiu maišą nurinksiu. Eik tu, na, kas čia pasidarė? Liu! Jau lėktuvai, hana. Čia, nesupratau, nesupratau, seni, orę užger... Seni, buvo malonu dirbti, jeigu mirsi. Nemirsim, aš tavim tikiu, varyk, varyk, tėvai! Tėve mūsų, kuris esi. Danguje, tiesiog šiandien tavo vardą. Mes neatvyksim, nes čia dar bankomatai yra ką paimt. 64. Tai atvažiuoja, atvažiuoja, šalia yra, yra, atvažiuoja. 64. Ten nurodo jums pinigus. Medikai atvažiavo. Jo, kad galima surinkti nuo vežimėlio dar. Opa! Karočia, šiandien stopų dovai gersim. Jo. Antras gimtadienis, ką tik buvo. Nu tai jie nori, kad atsitrauktumai mėsvą į tavo pusėje ir jie panašu, kad važiuos į miestą. Lipo man slugo. Tas nuvažiavo automobilis į miesto pusę. Pargrįžta, pargrįžta. Ši čia automobilis jie nori, kad patrauktumai. Čia. Kažkoks automobilis čia. Sargiai. Vienas kyla į link kalno. Skolis jau motociklo. Važiuoju su 2-3. 3-8. Išeinu dabar iš racijos trumpam. Sies, kolega. Liekam. Važiuoju keliu link miesto. Paružės pasimsiu palauk. Ar jau viskas gerai? Nu biški, nuo motociklo blemba nukritau. Ar jūs pavežt kur nors reikia, ar jūs čia pasiliksit? Toj privažiuos, kolegas, dėkui. Ai, va, privažiavau. Man rodė, kad tu mano akim atlipai. Ne, supratau, kas čia buvo. Nu, plėt! Eik tu nahui, kurva, perpiso mane, blė, dar šitas, eik tu, pist. Ai, blėmba. Kas buvo, kolega? Bliot, vietinis dar perpiso su mašina, nahui. Ai, na, nahui, kurva. To jie perpiso. Kodėl tu nukritai? Bip, žinu, nahui. Ai, na, nahui. A girdį, jie šiam pečiu, tai paimsi lietai, nuvažiuosim iki mediko. Bibi, žino, nežinau, nahui. Oi, bliot, kurva mano subinė. Kentie, kolega. Kenčiu, kenčiu, bliot, tai prakum, kurio paguldęs dabar. Galima kolegai padėti. Jo, jūs su koja biški palaukit. Pareigūnas, matot, miršta. Yeah. Padėkit. Nemirštų, blemba, bet labai skaudžiai subinė skauda. O kas su subinė? Blemba, nuo motociklo grįvau. Nusitarkavau visas blauznas čia, blemba. Nu, pabandom tada nusimti kelnes. Nu, gerai, gerai, labai, labai atsargiai. Tai pasimsiu dezinfekcijos skysčio, pasimsiu tepaliuko. O, taip, pasižiūrėsiu, taip, taip. Atmausiu biškį triusikus, tai pasižiūrėsiu tada pabrozdinimus. Taip, dezinfekuosiu sužalojimus. Girdi mane, ne? Jo, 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 girdžiu, girdžiu. A, biškį papiršties dabar. Jo, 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 čiu jau, blemba, biškį dega. Pasimsiu tepantieną tepalą, va, išsispausiu tada, o, patepsiu tada čia to lygiai. Nebintuosiu tau, bet užkliuosiu didelius tokius du kvadratinius pleistrus tada.
Jau turėtų svarbu, ką padėtų, blemba, galėsiu be prisėsta šiandien. Turbūt, kad nelabai šiandien prisėstai. Ant šono, jeigu gulėtai, o prisėdėtai jau nelabai šiandien. Och, tu jau pasakė, sėdėt nebegaliu, tai blemba, stačiom čia šiandien dirbti jau. Aš nebenoriu, blėt, su to šūdu važiuoti, taigi čia kas tragedija, blėt. Kurva, įsikip, negaliu normaliai, blemba. Neliek greitai, va vėl, blėt, nusitarkuosiu su binkomis. Nu tu jop, šiekmat. Aš jau gal nueisiu piškom jau, pizdu, blėt, tą motociklą. Eisiu piškom aš, nafig. Ties, nebetuolė. Jop, papa. Ох, tu gerai, ką gyvus, blemba. Blet, šiandien dienelė, eina nafig, su malūnsparniu, blet, nukritau nafig. Jo. Paukštinimą gavau, blet, į daną motociklą nusidrebiau tris kartus, blet. Tai čia buvo, žinai, pašvendiniukas. Davai, šaunam po vieną pizdu, blet. Davai. O, iškart lengviau pasidaro, blemba. Žmonės atrodo meilesni, gražesni. O, žiūrėti spintelę, gal dar kažko turiu.